Labą dieną, labą dieną. Šiandien noriu susukti tokį techninį video. Techninį video apie ką? Apie kaip visą tą, ką mes išreiškiam, rodom, čia darom, vat, visą šitą okultizmą. Aplinkui, pažiūrėkit dabar, jeigu kas nors esą Telegram kanaluose, visuose kanaluose, kokie dalykai vyksta, kokie paveiksliukai eina, kokios nuotraukos važiuoja. Ir suprantat? Vat pavyzdžiui, ar ne? Dabar žiūrėkit, kas gaunasi. Aš noriu papasakot, kas yra fantomas. Kas yra fantomas astrale. Ir dėl ko okultizmas yra toks pavojingas. Ir dėl ko vat, netgi multifilmai yra padaryti tam, kad mus programuotų per astralą. Tai vat. Yra forma. Dabar tada gal pasakysiu, vat, nuo pradžios baisius vaizdus paskutiniu metu, ką mes matom, tos moteris prisikrūvinusios kelnaitėm, ten monstravosi, suprantat, rodėsi ten įsibraišiusios, ten rusės kažkokios aktyvistės, tai yra ukrainietės irgi drabužis kraujais visur išsipaišiusios kojas ir taip toliau ten žvėgė vieną kitą, ten į kažkokį parlamentą nuėjo, žvėgė kitą nuėjo į Kanės. Jie vienu žodžiu taikosi, šitie vat, protė, jie pasamdyti, aišku, yra tai žmonės, nes čia kažką, planą jie vykdo, suprantat. Jie pasitaikė, kaip dabar sakykit, tarp susirinkusių žmonių Kanės festivalį, visokių ten Holivudo žvaigždžių, kai pateko vieną durnį, atsiprašant, ant to raudono kilimo ir jinai ten jėjo, paskui nusirengė, ant krūtinės ten išpaišyta ta vėliava, ten krūvina visą ir pradėjo rėkti, kol paskui ją išvedė taip ramiai tie sargybiniai. Kaip jinai ten pakliuvo, be sargybinių, be praleidimo, taigi čia viskas surežisuotas, suprantat, kad mums pamatyti, kas kuo daugiau sukelti visą šitą šurmulį. Taip, dabar parodos visokios, kokios vyksta menas, pasižiūrėkit, koks baisus. Aš nežinau, kur čia nidoj, kažkur prie jūros Lietuvoje dabar toks baisus menas. Negaliu va čia įdėti tos nuotraukos, bet tokie vyrai su juodom plačiom kelniam, maikės tas baltas nusimovė kažkokius marškinius, o gale ten ant to liepto galo, tenai yra kažkokios tai figūros baisios, bet demoninės figūros, velninės kažkokios figūros ir taip toliau, grinas ritualas. Suprantat. Paskui vakar pradėjo šaudyti kitas vienas vaikinas, mums į telegramą atsinti Nido, jis ėjo pasivaikščioti jisai prie jūros, eidamas pasivaikščioti, išgirdo tuos garsus šaudančius, suprantat, su, tai kas ten patrankos, ką žinau, kas ten šaudosi jūroje, suprantat, pratybos kitos, ne, suknistos karinės. Ir kažkokia viena moterytė vandenį įbrydus ir ten šoka pagal to šaudimo, atsiprašant, taktą. Jis ten atlieka kažkokius tai judesius, suprantat, energetinius ir jinai uždeda kažkokį tai ritualą. Tai aišku, mes šiandien anuliavom šitą ritualą, ne? Jie darome, anuliuom. Tai dabar noriu pakalbėti, va, dėl ko ir viskas eina per okultizmą. Visas Holivudas yra per okultizmą parištas. Politika laikosi ant okultizmo, didelės korporacijos ant okultizmo, masonų grupė yra okultizmo grupė, popiežis, Vatikanas, religijos irgi yra okultizmas, mėlėjai. Viskas yra ezoterika, okultizmas, magija, sektos, viskas, visio. Viskas ant to yra pastatytas mūsų pasaulis, tik tai senais laikais niekas nekalbėjo. Kai aš pradėjau studėti magiją, studijuoju prieš 17 metų ir jau kas žino vieną žodžią, aukštą magiją, ne šiaip savo, ne kažkokius tenai ritualiukus tenai nusmurgusius, rimtus reikalus, rimtą temą turėjau, suprantat, rimtus dalykus studinėjom. Ir psicholaukus visus ir viskas, kaip veikia psichinės tos energijos, veikia mūsų psicholauką, ar ne? Tai dabar aš pasakysiu jums vieną tokią paslaptį. Kodėl taip viskas veikia ir funkcionuoja su visais vatom visom išraiškom ir kodėl jie turi parodyti jas. Kodėl ten turi tos merginos kraujais apsitarškiusios, dešiusios ir suprantat, ir rodytis čia visur, demonstruotis. Dabar taip. Kai mes darom ritualą, rimtą ritualą, labai geras jau, toksai atsitreniravęs, magas, suprantat, ar ne, jam jau nebereikia jokių aksesuarų.
Magijai nereikia jokių aksesuarų. Tik profanai, kurie nesupranta, jiem reikia altoriaus, jiem reikia žvakės, jiem reikia ten to peilio, jeigu jisai su nekromancija dirba, ten durklo, jiem reikia tavo, eno ir taip toliau, kaukulių visokių nesąmonių. Čia visas aksesuaras ezoterikos, kur reikalingas dėl profanų, kai žiūri. Kai tu esi tikras magas, tau nieko nereikia. Dabar žiūrėkit, kaip mes darydavom magijos ritualus. Su mūsų mokytoja pasijungėm vienu metu 11 mokinių ir jinai. Ir mes tas psi energijas valdom. Mums reikdavo nusipiešti paprasčiausiai ant popieriaus lapo žvakės. Mes jas nupiešėm ir padedam ant mūsų stalo ten, kur darysim, operuosim tą mūsų rytą, ar ne? Fantomas. Tai vat kas yra fantomas, mėlėjai? Fantomas tai yra kaip nuotrauka. Vat mūsų nuotrauka, kai mes nusifotografuojam ir sustingsta tas instant momentas, sustingsta. Tai vat šitas sustingstas momentas, tai ir yra fantomas. Ta fantoma galima naudoti magijoje, burtuose, ritualuose ir taip toliau. Suprantat? Bet koks fantomas gali būti nagai nukirti, plaukai paimti arba kraujo lašas. Viskas gali būti fantomas, kas priklauso pagal DNR tą kodą, ar ne? Tai dabar... Čia labai smarkiai šumoje. Tai dabar kas vat yra? Mes nusipiešėm tą žvakę, mums žvakių net nereikia. Mums nereikia žvakių, nes astralas, energijos, kurias per intenciją siunčiam į kosmosą, kad ateitų kosminės energijos ir vienu žodžiu čia įvyktų ta alchemija energetinė okulto ir magijos energijų ir taip toliau, tas pasintimas, suprantat? Mums reikalingas fantomas, nes astrale irgi viskas yra plokščia. Ta prasme, jeigu aš nupiešiu ant popieriaus žvakę, ta žvakė jau atstovauja tikrą tą žvakę astrale. Jei aš padėjau nuotrauką žmogaus, tai netgi to žmogaus vibracijos yra tenai astrale. Jeigu mes dabar šitos bobelkos lakstė su kruvinom ten kojomis įsitapliojusios taip toliau, taip ir ateina užklausimas. Suprantat, prie ko aš noriu jūs privesti, kad jūs suprastumėt, kaip čia viskas veikia. Užtat yra labai netgi pavojingas dalykas, ką jūs darot. Vat ką jūs darot, ką žmonės daro, jie net nenutuokia, nesupranta. Tai yra užsakymas universui su intencija. Bet tas jūsų užsakymas vėl klaidingas yra arba per nesupratimą, arba per neturėjimą žinių ir jūs prisidirbot liolės dar kiek reinkarnacijų į priekį paėmus. Kiek jums reikės srėpti, kas va, visokie sėktas ten stovi, kas pasirašo, nežino, ai čia ant baikės čia pasirašom ar tą ar aną. Suprantat? Tai va, fantomas kaip veikia. Multifilmai, kurios rodo vaikus, va, Simpsonai ir taip toliau, jie visi materializuojasi. Materializuojasi. Tai yra programa, bet jinai fantome išsivibruoja į visatą. Ir viskas vyksta pagal planą. Viskas vyksta kaip planas. Taip, kad reikia galvoti kiekvieną žingsnį už tą, dėl ko aš jums sakau, kad jūsų namuose neturi būti kažkokių tai baisių, negražių dalykų, žemų vibracijų ir taip toliau. Prašmirinėkit visus namus, kad nebūtų jokių fantomų, kurie reiškia tą intenciją energetinę į visatą, nes taip ir išsipildys. Suprantat? Ne tik, kad jūsų mintis. Čia tas pats, kaip su tais planais, su ta lenta pasikabin, ko aš noriu, to, plus minus tas pat. Ir paskui priklauso nuo jūsų intencijos, ant kiek jūs galit energiją vesti tą energiją, ant kiek jūs galit ją nukreipti. Suprantat? Čia priklauso dar nuo jūsų stiprumo energetinio intencijos paleidimo to viso. Tai vat, mėlėjai, dabar kas įvyko tada? Kas įvyko? Aš nežinau, ar čia tiesa ar netiesa, bet pavyzdžiui, sakė, čia iš kanalas adekvatus, iš telegramo aš nesiginčiu, ar čia teisinga informacija ar ne. Dabar išleido įstatymą atsit, Ukrainoje visos moteris nuo 18 iki 60 metų bus papildomos karių gretos. Toks komandamentas yra, suprantat? Jūs galite pagalvoti, apie ką prisigalvoju? Aš sakau, aš šiąnakt sapnavau tas visas moteris gaudančias krūvinas visas ir taip toliau. Nu, Rusijai.
Šaudė ten, aš buvau irgi tam name kokiam ten, ar kur ten visi ant žemės sugulė ir taip toliau, ir kraujai visur taškosi. Moteris, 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 kodėl vat, žudo tas moteris dabar, suprantat, kodėl vat, moteris, ir vėl einam ant moterų, ir vėl kažkas čia kabinosi prie tų moterio, ne? Nori su to moterim susidoroti. Nu, nuo kada, mėlėjai, šitas briedas gali va taip įsivykdyti, kad į karą įmamos moteris nuo 18 iki 60 metų. Kas čia per briedas? Papildyti armijos resursus. Nu, kas čia per briedizmas? Tai va, suprantate, apie ką jiną kalbą, kokie baisūs dalykai, ką mes prisidirbam ant galvos su savo nežinojimu, su savo tokių ritualų darimu. Taip pat kaip ir su žvėrim, va, mergaitės Gedrė, man atrodo, minėjo telegramė, sako, tas žvėrės balsas, dar pastovi, Kaune staugia, kažkas ten leidžia, kažkokia ten muzika, kas karts nuo karto to žvėrės. Nu kaip jis nesupranta, ką tie žmonės, vat ką jie prisidirba. Ką jie prisidirba, prisikliurkina kokios liolės. Aš vat tikrai nesuprantu. Vat nuo to tokio kvailumo, nuo to informacijos neturėjimo, nuo tokių vat kvailų polgių, žmonės ant tiek prisidirba ant bėdos savo galvos, o tai pasakant, kad paskui reikės ilgai srėpti. Nes mum bet koks vat, plakatas netgi padėtas, bet kokia išraiška. Vat pastebėkit, kaip pavyzdžiui, vaikai piešia, ne, ten spalvina ką, visokius, nu, tokius, nu, aš ne, eskizus tokius daro, ne? Ir jeigu tik pamatot pas vaiką, kad kažkokie negatyvus eskizai, tai reikia žiūrėti ir dirbti su vaiku, nes ten jau yra problema. Suprantat? Tai va. Tai vat aš norėjau va tiek per tai šiandien, per šitą video, norėjau pasakyti ir paaiškinti, kad reikia būti atsargiem, reikia žiūrėti, kad jokių negatyvių vibracijų nebūtų, jokių negatyvių paveikslų nekolekcionuokit, jokių kažkokių negatyvių prisiminimų su visomkiom kaunkulėm. Čia tas pats irgi tematika prie tų visų, tūgi, kaipgi vadinas, kuriuose tatuiruoja žmonės, nu tatuiruočių, vat visokių kukulinių, baisinių ir taip toliau. Nu jūs patys prisišūkėt to, ko jūs norit. Nu, vat jūs aiškiai pareklamuojat, parodot, ko jūs norite, ir jums ateina, vat, universas jums išpildė. O dabar ypatingai, kai universas labai smarkiai pildo, nu, tai šakės. Dabar buvo toks video, aš negalėjau įdėti irgi to video, nes iš mūsų kanalo kažkaip neišsiema. Toksai tortas, Šveicarijos tortas vadinas. Tas tortas yra juodukas, padėtas ant stalo, Šveicarijoje kažkokiam ofise. Paskui ten juoduko ta galva juda, kalba, nu, tai ten turbūt žmogus padėtas tenai jisai ir reikia atsit. O tas visas kūnas juoduko pilvas, tas, žinot, ir jau čia prie kojų apatinė, va, ta pilvo dalis, visi prieina ir pjaustosi. Pjausto. Nu, grinas kanibalizmas. Aš žiūriu į tokius, va, šedevrus ir aš esu apstulbusi, kodėl tiek daug demoninės tokios energijos išėjo. Tai jūs dabar įsivaizduokit, dar jom ten žvengia tos babelkos, dar jom ten patenkita, laimingos, suprantat, atsipjauna tą torto gabaliuką, raudonas vidus. Ką jie čia ruošia? Jie čia ruošia dabar kanibalamos būti? Jie čia ruošia tokiam dalykam? Ir čia plus ne tik, kad suprantat, ruošia kažkam tai, bet tas negriukas irgi reiškia, ką reiškia. Nu, tai racizmas dar čia irgi taip pat yra. Kodėl negra pasiguldėt, atsiprašant, juodi? Tai pasiguldykit savo motiną, tėvą. Nu, padarykit iš to torto, nulidykit savo vaiką. Ir reikit, vat, pjausti savo vaiko. Nesvarbu, kad ten tortas. Bet pjaustimas astralinį ir dvi yra tikras. Va, ką aš noriu pasakyti. Kad jūs suprastumėt, koks be paveiksliukas būtų, šitas fantomas, va dabar aš medijum, filmuoju, tas medis visas virpa, matot medis visas virpa, ne? Visa energija eina. Tas lygi, tas pats medis, jisai kaip fantomas yra astralė. Nes universas, aš net nemoku pasakyti, jis yra vienuma, vientisuma, viskas, tai va. Tai užtat reikia pasižiūrėti iš tikrųjų, ką jūs namuose laikot, kokius jūs objektus laikot. Ypatingai žmonės, kai prisiveža visokių statulėlių ir taip toliau, egregorų, iš ten visokių Egiptų, ten Azijų, ten tų Tibetų, ar ten tų Tailandų ir taip toliau, nereikia tų dalykų. Jūs jau ne tik kontraktą pasidarot, jūs prisistatot pas save namuose, jūs vėl duodat sutikimą šitom visom būtybėm, kurios ir be energiją apsigyventi jūsų namuose. Viską į žydinį išmest ir sudegint be gailesčio, mėlėjai. Tai nereiškia, kad aš jūs bauginu. Tai reiškia, kad Inga jums duota informacija, kad jūs nedarytumėt klaidų ir suprastumėt, kad kiekvienas žingsnis va toks padarytas, vat kiekvienas pasidemonstravimas su to išsikraujavisom tom kojom, vat ukrainiečių, vat prašom, prie ko priveda. Vat prašom, kur veda. Ir už tą sakau, kaip ir tas tortas su tuo juodžiu. Nu, prie ko veda. Suprantat?
Tai va tas visas televizorius, kaip mus veikia, tie visi multikai, filmai. Žiūrėkit, ką jūs rodot vaikam. Dabar ypatingai, kaip vaikus dabar jie rengia, inkulkuoja, kaip jie ruošia viską. Čia, žinokit, reikia iš visų pusių. Nedėkit jokių savo vaikų irgi ten nuotraukų ir taip toliau. Reikia išmokti, suprasti, kas čia vyksta energetiškai. Pasakys, ten vaikas nemiega, nes visur nuotraukų prisidėliuot su vaiku ir taip toliau. Nu, energijų pilna aplinkui negerų. Jūs pažiūrėkit, kokie dalykai. Okultistiniai dalykai, kur tik pasisuksit. Kur tik pasisuksit, aš matau visur, kur daromi yra ritualai. Akivaizdžiai, vidury baltos dienos dar visiems jokinga ir visi dar juokės ir dalyvauja. Nes tol, kol mes duosim sutikimą, tol, kol mes į tuos ritualus ir tokius, va, tokias meno parodas eisim ir žiūrėsim, pritarsim, tol jie ir čia gyvuos. Nereikia eiti ir dalyvauti tokiuose absurdiškose dalykuose meno. Suprantat? Ir Maskvoje taip pat buvo, ar ten visur, vienu žodžiu, čia yra, visam pasauliu galioja šitas variantas. Taip kad, va, supratot, aš tikiuosi, kas yra fantomas, kaip fantomas vibruoja energetiškai, kaip tą fantomą galima panaudoti per intenciją ir energiją. Ir kaip paskui įsipildo tai, ką jūs norit. Atrodo, kuilas dalykas, jūs kažkokią nesąmonę nubraižėt, pabraižėt, padarėt, kažkokią negatyvę, depresyvę ir taip toliau, ir jums tas įsipildo. Tai vat būkit, čia taip pat kaip ir su žodžiais, čia taip pat kaip ir su mintim. Aš sakiau, kad dabar sustumtas laikas, sustumtos juostos, greitai viskas pildosi. Tai va, mėlėjai. Va tokie dalykai. Būkit budrus, būkit atsakingi, švarinkitės viską, bet švarinkit visuose lygmeniuose. Ir savo kūnuose, ir savo mintėse, ir savo subtiliuosius kūnus. Ir supraskit, atskleiskit savo tą visą. Nes jie mus taip ir ruošia. Čia pastovus ruošimas yra per Holivudą, per filmus, per visokius koncertus ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Nu čia yra kompleksinis, sisteminis mūsų verbavimas ir manipuliacija bei užmygdymas per, vat, būtent šitą okultizmą. Įsivaizduoju, kokio mes pasaulyje gyvenam. Ir dar jeigu žmonės nesupranta, kas čia vyksta, nu tai žinokit, tada jau va šitiem tai tikrai labai nekas. Jeigu dar jūs nesuprantat, kur mes iš tikrųjų dabar gyvenam, nes viskas dabar rodosi kaip ant delno. Suprantat? Delfis dėlioja kažkokius tai senus pastovi, viskas met keičia tuos kaipgi vadinasi, paveiksliukus, kad jau bus kaitra, viskas čia visio sproksim, čia viskas sudėksim ir taip toliau. Tai mes juokiamės su merginam, ką dėksim, jeigu visas pavasaris Lietuvai buvo šalta, apie kokius čia degimus ir taip toliau. Nu tiesiog, nu va, nupušė. Tiesiog gazdint žmonės, gazdint ir dar kartą gazdint. Taip kad atsikratot visų baimių. Baimių jokių nėra. Mes esam kūrėjai ir mes kūrėm savo gyvenimą. Suprantat? Va taip. O ir dar vieną tada pridursiu prie to pačio, kad nereikėtų daryti kito dalyko. Lygiai tas pats susiję ir yra su Seimu. Lygiai tas pats su visais tais Seimais. Tai nereiškia, kažkoks vyras, man atrodo, pakomentavo, tai atsit, mes čia tvarkom dabar tą Seimą, norim tą ožį išvaryti, tai dabar mes ruošiam, kad Skvernelis atytų. Man nei Skvernelis, nei ožys, man nei tas, nei grybų karalienė. Man visiškai niekas neina, iš viso niekas. Nu turi būti nukirstas šitas variantas. Visiškai, jis netinkantis valdymo aparatas. Suprantat? Nei vieno nėra gero. Kas tik jie tą struktūrą, tas supuvo. Be įžeidinimų. Aš jums sakau, be įžeidinimų. Va, jums sakau, man jau reptas davė gerklę. Kad prinešinėjai tokius dalykus. Tai va. Tai reiškia, suprantat, jeigu norit pakeisti visiškai sistemą, reikia nušluoti viską, taip kaip jie daro su mum, su civilizacijom. Jie mus nušluoja, mus depopuliuoja, padaro amnezę ir vėl iš naujo ateina, gimsta vaikai, nes visus vaikus tos atima iš tėvų ir jos vėl užaugina tą kartą, kuri nieko neprisimena. Ta pati principą reikia naudoti su jais. Suprantat? Atbulai. Jeigu mes norim kažką pakeisti, reikia šitą sistemą iš viso uždaryti ir nukirsti. Kokį be vieną žmogelį kišit, ar du, ar tris, ar keturis, jie supus nuo tos aplinkos energetinės, kas tenai yra. Suprantat, kaip veikia energijos? Neįmanoma pastatyti ar turėti kažką tai, jeigu mes tik tai vieną, du, tris elementus pakeičiam. Reikia viską nušluoti, visiškai. Energija, ne ten tas egregoras, ten tas viskas, nu ten sistema. Bet, mėlėjai, neįmanomas dabar dalykas, neįmanomas dėl ko. Įmanomas viskas, jeigu norėsim, mes labai smarkiai ir stengsimės. Bet bent jau kažkoks judesys turi būti, bent jau kažkoks grįvimas, nes grįvimas nepasidaro 1, 2, 3, kaip koksai žemės drebėjimas, suprantat? Grįvimas turi po truputį turi pradėti rutuliotis, tai vat. Tai va tiek norėjau pasakyti, Inga nėra nei už tą, nei už aną, nei už aną. Inga yra už švarą,
kad būtų švarų žmonės, kad būtų šviesų žmonės, kol neatsiras lyderiai, kol neatsiras vat, būtent lyderių, kurie galės grinai vat, nušluoti ir atsistoti jie su atsakomybė ir taip toliau, to, nu, tas planas nu, nėra šansų. Po vieną ištraukit, kitą įdėt, vėl po vieną ištraukit, vėl kitą įdėt, ten jų programa, ten jų ten žaidimas. Tai va, aišku, iliuzijų mes čia neturim, bet kažką reikia daryti. O jeigu sėdėti ir nieko nedaryti, tai bus dar blogiau, tada mes pritarėm jiems toliau. Jeigu mes sėdėm ir neišreiškėm savo valės, vadinasi, mes toliau pritarėm jų visam šitam marazmui, okultizmui ir tęsėm jų visą šitą žaidimą. Tai va, gerai, mėlyjei, tiek norėjau papasakoti, tiek norėjau padėstyti, kad jūs suprastumėt, kas yra fantomas ir kaip tas fantomas vibruoja lygiai taip pat toj astrale. Suprantat? Parodėt, prisidirbom čia ir viskas ten susivibravo ir įsipildė realizavus. Va dėl ko taip materializuojasi tokie dalykai. Dėl to ir tie globalistai viską turi parodyti. Grinai parodyti, išreikšti ir tada materializuojasi per universą tas visas energijas. Suprato? Tikiuosi, kad suprato. Tai va, iki ir geros dienos.